šventų Velykų pirmosios dienos, sekmadieninis toksai velykinis margučių trio pirmoji dalis. Kauno rajono FC Hegelmann pasitinka ir sutinka ir priima Vilniaus Riterius taurių turnyrus. Patenka tik pirmos keturios komandos, o čia dešimtasis numeris Filipas Dangubičius. Įdomus futbolininkas, 27 metų, kad čia tik nominalios tokios pozicijos, o dabar tai dar viena galimybė, didis Lutumba Pitagas, jo, štai toks tai bus judesys, smūgis iš kairės, ir kamuolys skrieja taip pro šalį, kol kas daugiau įtampos ir daugiau reikalų vyksta gimtosiomis kalbomis. O čia Klaudijus Upstas, jo, reidas į baudos aikštelę ir na, čia reikėtų pažiūrėti dar kartą pakartojimą, nes labai įdomi situacija, Klaudijus Upstas smūgioja į vartus, kamuolys atšoka nuo gynėjo, Riterių gretose prisijungęs prieš sezoną ir čia Felipe Brisola, jo toksai smūgis, įdomi trajektorija, bei Marijanas Šmatlakas, aikštės vidurio žaidėjas iš Slovakijos, o štai čia vienas iš pavojingiausių smūgių, Thompsonas Gavi, nors ir vėl kamuolys skrieja virš vartų. Tačiau tikrai aukštesnės vietas tarpusavio mačiuose užims tos komandos, kurios taip pirmasis pataikymas į vartų stačiakampį. Riterių rungtynės su Gargždų Banga, kai pirmas kėlinis buvo absoliučiai neišaiškingas. Antrame buvo Riterių toks pagyvėjimas. Bent jau antro kėlinio pirmas 15-20 minučių. Ataka, taip sakant, vidurio polėjo pozicijo. Čia Kolinas Adutajo. Aktyviau žaidžia šis futbolininkas, nekoks bus sprendimas. Perdavimas ir įvartis. Stefanas Filipovičius po standartinės situacijos. Riteriai 1-0. Netaupiau tą futbolo žodžiais tariant pasakymą, kad žaidimo piešinius keičia įvarčiai. O čia galėjo būti labai pavojingas ir grėsmingas epizodas. Tai ne statistika, 13 smūgių, nei vieno iš jų į vartų plotą. Galbūt dabar štai pirmasis smūgis. Pirmasis smūgis ir dar vienas bandymas. Sesinė buvo šalia to. Čia tiesiog vyksta bombardavimas. Na ir šypsosi sėkmė Riteriams. Filipas Dangubičius buvo tas paskutinis žaidėjas. Prišokęs prie kamuolio, bet Olaide Batmusas regis sukliūdė. Hegelmann puolėjo atlikti smūgį vartus, na pasižiūrėkime dabar, Klaudijus Upstas, jo perdamas, Filipas Dangubičius, Armtas Vitkauskas atrėmė smūgį, Sesinija 1-2, visa komanda ginasi Riteriai ir tęsiasi dar ataka ir vėl nusisuka sėkmė, Leifas Estevez Fernandezas. Iš kelių metrų. Tai 1-0 pergalė iškovoja Vilniaus Riteriai. Šį Velykų sekmadienį Riteriams tai yra didžiausia šventė, didžiausias pasiekimas, pirmoji pergalė čempionate 7-ojo bandymu.